Švenčiame žolinių šventę. Kaip ir visi šiais metais vykstantis renginiai Lietuvoje yra skirti Lietuvos šimtmečiai paminėti, taip ir mūsų šventė, žolinių šventė Traksėdžiuose yra skirta Lietuvos šimtmečiui. Gilių katalikų įsitikinimu, žolinių šventė tai yra Marijos dangun ėmimo šventė. Tai yra seniausia ir garbingiausia iš visų Dievo motinos garbei skirtų švenčių. Lietuvoje ji yra vadinama žolinė, nes nuo seniausių krikščionybės laikų gyvoja paprotys šią dieną šventinti laukų žoleles, gėles ir augalus. Tikime, kad pašventintos gėlės apsaugomus nuo perkūno ir piktų dvasių. Javai jau nupjauti, uogos ir vaisiai surinkti, uogienės išvirtos, tad galime švęsti šią šventę su pakilimu. Mums paprastiems žmonėms, žemiečiams, žolinė tai atsisveikinimo su žilmenimis ir gėlėmis diena. Šią dieną pašventintos žolelės buvo dedamos arba užkaisomos už šventų paveikslų. Pašventintom daržovėm buvo šeriami gyvuliai, kad jų nepultų piktos dvasės ir lygos. Šventintos žolelės buvo dedamos netgi mirusiems po pagalvę, kad jų dvasę palydėtų į kitą pasaulį. Dzūkijoje ši šventė buvo vadinama kopūstinė, nes išventintas puokštės buvo dedama kopūsto galva. Vilkaviškio, taip pat Baltarusijos lietuvių salose, šią šventę vadina kanapinėlė, nes šiuo metu laukose lieka žaliuoti tik tai kanapės. Žemaičiai iš žolinių paukštelę įdėdavo dygėje usnį, kad primintų Kristaus kančią. Pietų Lietuvoje buvo šventinamos daržovės. Šia proga Lietuvos bažnyčiose vyksta didžiuliai atlaidai. Ypatingai jie dideli Krivašiūnų ir Krekenavos bažnyčiose. Per žolinę ir kaip per kučias senovėje šeimyną rinkdavosi visi į namus, gamindavo 12 valgių iš grūdų, daržovių, vaisių ir uogų ir visi juos ragaudavo. Šią dieną ūkininkai kepdavo duoną iš šviežaus naujo derliaus, darydavo alų. Yra šioje šventėje dabar mumyse yra labai svarbu bendromeniškumo jausmas. Galbūt todėl dėl šitos priežasties Lietuvoje ši diena, žolinių diena, yra paskelbta valstybinė nedarbo diena. Yra netgi žolinių dienos patarlė. Kas neteina į žolinę, tas bus neturtingas. Nebendrausi su artimaisiais, liksi vienas bėdoje ir skurde. O tėvas Stanislovas yra pasakęs, žolinės yra žemės Dievo šventė, kuomet žmogus pamato, kaip jo darbas atneša rezultatus, jo sodas subrandina vaisių, o miškai atveria savo gėrybių kraites ir atsiranda gamtos, žemės ir žmonių santarvė. Su švente visus, mylėji! Šiandien mes turime ir svečių. Ir pagaliau motociklų klubo Šilutės greitis, klubo Vėtrungės Pežo ir mūsų jaunųjų motociklininkų pasirodymų, jie turėtų tuoj būti, visi palaukiame, Traksėdžių žolinių šventę skelbiu atidarytą. Prašau. Va. Va, prašom. Gerbiamas Sandra. Prašom, labą dieną. Labą dieną. Prašom, sveteliai. Sveiki, mėly traksėdiškiai, sveiki ir suaugiai, ir vaikai, šaunuoliai jūs. Žvalgausi, kur tas gėlių vainikas, nes gėlės palikau mašinui ir matyt dar eisiu atsinešti. Nes labai gražiai idėja, sveikinu jūsų šitą gražiai idėją, tokią žolinių šventę padaryti trispalvės gyvų gėlių.
Tai sveikinu jūs visus žolinių progą, sveikinu jūs su jūsų bendruomenė švente ir linksmai pasibūkit, kad visus metus prisimintumėt šitą šventę. Labą dieną, mėly laksėdiškiai, laksėdžių svečiai, kaimynai. Noriu nuo visos savivaldybės pasveikinti jūs pirmiausia su šimtmečiu Lietuvos, nors mes jau švenčiame beveik visus metus. Noriu pasveikinti su jūsų miestelio švente, tai yra su žolinėm ir su kartu su miestelio švente. Ir be abejo, ta praga palinkėti jūsų bendruomeniai stiprybės, gerų idėjų, gerų darbų, susiklausimo ir be abejo, kad traksėdžių bendruomenė didėtų ir daugiau padarytų ko geresnių darbų savo gyvenvietėj. Savivaldybė visada yra lojali traksėdžių bendruomeniai ir išties dabar turbūt žinote, kad ne už kelių dienų prasidės traksėdžių darželio renovacija. Tai mes manome, kad traksėdžiuose dar daugiau vaikų bus darželėje. Tai dar kartą su švente ir be abejo mes traksėdžių bendruomeniai liekame skolingi. Mes kiekvienai bendruomeniai nuo savivaldybės dovanojame ąžuoliuką, bet dabar nebe tas metas sodinti, tai nukėlėme į rugsėjo mėnesį. Tai mes šitą ąžuoliuką bendruomeniai tikrai padovanosime, o dabar bendruomenės pirmininkė norėčiau Eglę pakviesti į sceną ir turim administracijos direktorius ir vicemeras dovaną atvežę, tik nematau Eglės. Seniūnas truputį, aš manau, kad visa mūsų kolona specialiai laukia seniūną. Tik jam pradėjus kalbėti, jinai atvažiavo, paplojam, šventė atidaryta. Valio klubams, valio mūsų jauniesiems mėgėjams, motociklininkams, pasveikinam juos šūksniais, plojimais. Tai Eglė, dovana jums nuo savivaldybės ir visai bendruomeniai. Ačiū. Paplojam, paplojam, pašaukiam traksėdžiai. Pažiūrėkit, ką mes turim. Mes galim tuo didžiuotis ir džiaugtis. Šaunuoliai klubo vadovai, šaunuoliai visi dalyvaujantys. Norėtųsi, kad visų širdyse išliktų bendruomeniškumas, kad būtume kūrybingi, nuoširdus, draugiški, saugotume savo turtą. Tikiuosi šiandien linksmai atšvęsim. Sveikinu visus su švente dar kartą. Ačiū bendruomenės pirmininkai už sveikinimus. Ir taip pat šiandien jūs sveikina ir dovanoja jums savo dainas mūsų muzikantas Saulius Budginas. Ačiū, ačiū, dėkui. Ar mano vedėjai jau pabėga kažkaip tai? Ne, vedėja, bus jums už nugaras. Ar dainuosim abidvi, ar kaip dabar? Aš bijau, kad galiu palei jūs nesuspėti. Tai čia jūsų sveikinimas, jūsų daina, prašau. Taigi dabar kažkas tai eisim žiūrėti kažkur kažką tai ar biškiuką padainuojam ar pašokam. Ar yra norinčių pašokti? Yra. Va, supratau. Taigi, kaip asistentė pasakė, šiandien tokia galinga šventė, ypač mūsų gyvenvietėj, mūsų kaime. Taigi ir vieną tokį gražų gabalą norėčiau jums ir padainuoti apie Lietuvą. Na, o kas mokat, galit padainuoti, kas nemokat. Kalbu Lietuvos, o kai skambėjo, šieną pjūtį nuodainu, su jūs prankai tą svarbėjo, širdžiai geras ir smagu. Lietuvos, o kai skambėjo, šieną pjūtį nuodainu, su jūs prankai tą svarbėjo, juk anksčiau degdavo viskas, būdavo šiuo. Degdavo smagiai grįžo, joninių aukšti laužai, o sėkmynės apraiškai.
sūnus prakaitas varvėjo, čiūsi gerą ir smagu, ir dar Lietuvos laukai skambėjo, šieną biūtį nuo dainų, sūnus prakaitas varvėjo, čiūsi gerą ir smagu, Lietuvos laukai skambėjo, šieną biūtį nuo dainų, sūnus prakaitas varvėjo, čiūsi gerą ir smagu. Ir 7 tinklinio komandos. Tikrai labai gražus buvo žaidimas, buvo į ką pažiūrėti. Labai turiningai praleidom laiką. Todėl dabar kviečiu krepšininkus. Trečią vietą užėmė mažyliai. Mažyliai. Romo komandą kviečiame. Ateikite, prizus dalin. Kas norit prizo, ateikit, pas mus gausit. Romo komandą kviečiame atsiimti savo prizus, o taip negausite be išpirkos. Mažyliai! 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 Kadangi galbūt jie dar ruošiasi šiai šventei, nesuspėjo persirengti, nusiprausti, susitvarkyti, mes tai čia su paprakaitu. Tai tada kviečiame antrą komandą užėmusią Juknaičiai, Nedas, Martynas ir Rapolas. Kviečiame. Nenuikit, palaukit, kol ateis kita komanda. Ir pirmą vietą užėmė Naumiesčio komanda. Kviečiame Naumiesčio komandą. Igna, Lauryna vieną ir Lauryna antrą. Paplokim Ž Naumiesčiui. Laurynų komanda. Štai matau ateina ir trečios komandos nariai. Prašau ateiti, mažyliai. Matosi, kokie jūs maži. Trečią vietą. Nepykit, kad nesakau, kas septinta, kas šešta, kas penkta, kas ketvirta. Svarbiausia, kad jūs dalyvavot, buvot, kovojot. Bet apdovanosime trečią vietą. Tai yra Traksėdžių komanda. Eidvinas, Danguolė ir Ernestas. Kviečiame į sceną. Čia mes traksėdiškiai, taip tie. Taigi traksėdiškiams aplodismentai ir dar vienas gabalas. Gal gali ir man užkėti. Papliauškikim, papliauškikim.
vietą, kaip negaila, kad ir užsivadino čempionais, bet jie netapo čempionais, bet dar ateityje. Tai yra Vidmantas, Julius ir Tauras. Kviečiame. Ir nugalėtojais tapo Vakarų tinklinis Deimantė, Rita ir Laurynas. Medalių neblika. Jezau, jezau. Kokia nelaimė. Paplokim. Pagrindinės mokyklos Traksėdžių progimnazijos skyriui. Rita, mačiau esi. Rita. Rita. Šilutės Fridriko Bajoraičio viešosios bibliotekos Trakšėdžių filialui. Vida. Va. Taip pat norime padėkoti klubams. Vėtrungės Pegeot klubui. Vėtrungės Pežo klubas, prašom atvykti. Vėtrungė, atlekia, Vėtrungė. Motociklų klubui Šilutės Greitis. Greitis, va. Bet labai negreitai atbėgi. Taip pat norime padėkoti Danguolei Černeckytei už praverstas sporto rungtis. Danguolė, užgęsta ir jūros bangos
sudužta krate. Žinau, esi tu trapinkai vaštakė, bet mano meilė išsaugos tave. O jūs pavydėkit, kaip šoka mūsų jaunimas. Jūs nešokat, pavydėkit ir dar kartą pavydėkit. O varo kebra, o čia tai varo traksėdžių. Įsivaizduojat, kaip jums pavyzdė dabar visi. Na, o mes dainuojam toliau. Opa! Jau greičia rytas ir žvaigždės užgesa. Ir jūros bangos sudūžta krante. Žinau, esi tu trapinkai vaštakė. Paplokim mūsų pirmai šokančiai porai. O dabar į sceną įsiveržė.